Anonimas klausė, gėdingiausias įvykis tavo gyvenime. Gėdingiausias įvykis tavo gyvenime. Man buvo taip, kad dirbdamas restorane per zavalą, man buvo labai gėda dėl to, kas įvyko, bet buvo labai didelis žmonių antplūdis, vadinamas zavalas, ir aš lakščiau, nespėjau į tualetą net nubėgti ir priejau prie vieno staliuko pasiryžę užsirašinėti, ką jie man diktuos, ir jaučiu, kad taip noriu nusiperst. Ir man sako, aš bandau užsirašinėti ir galvoju, nusipersiu, ir taip nusiperžiu, ir supratau, kad nenusiperst aš norėjau. Ir tada aš tiesiog iki vos neperdūrėjau tą bloknotą, nes atrodo, kad visa aplinka sulėtėjo, nutilo ir aš nieko negirdžiu. Sako, atrodo, tikrai toks kaip, nežinau, adrenalino toks antplūdis. Ir ten žmonės man sako, aš tiesiog varau tą rašiklį gilinį bloknotą. Ir jaučiu, kaip ta šilta masė teka mano koja. Ir aš nuėjau nuo staliuko ir ten tualete viskas sustarėjo, bet buvo taip, tikrai. Atrodo, čia yra tas dugnas, kurį pasiekė ir gyvenime jau kažką esi praradęs, nes tu esi tas bičas, kuris